Laidą remia Gerlin, leidžia puoselėti visą paakių sritį. Labas vakaras, penktadienis, 8 valanda, o tai reiškia, kad Delfi televizijoje laida pasėdita. O pasėdita svečiuose viešnia. Šiuo atveju pirmiausia mano labai gera bičiulė ir drįščiau sakyti netgi artima draugė. Vilniaus dailės akademijos ilgametė dėstytoja, profesorė, docentė, mados žmogus, tikrai to žodžio prasme, nes joje 40 metų. Nuo pačių paprasčiausių užduočių iki didžiulių kolekcijų. Jolanta Talaikytė. Einu pasitikti. Linksmai. Linksmai. Labas, brangiai, aš tau turėčiau dovanot gėlės. Labas, mano draugė. Labas, Jolanta, ačiū, kad visuomet atvažiavai. Pasilgstu. Ir aš tavęs pasilgstu, nors matėmės lygiai prieš 2 dienas. Taigi, va. Betgi visada nėra kada pasikalbėti. Tai jau tikrai. O dabar va bus. Naktis mėnesienoj. Naktis mėnesienoj ir paros mėnesienoj. Va dabar nors pusvalanduką su žmonėm. O Jolantėlė, Jolantėlė, kad tu žinotum, kiek aš iš tavęs visokių dalykų išmokau. Ar tu žinai? Pirmą kartą girdžiu. Tikrai. Pavyzdžiui, tu atsimeni, kaip tu man sakai, aš sakau, kaip tu gali taip kiekvieną dieną būti pasipuošus? Ir ką aš atsakiau? Neatsimeni? Ne. O tu sakai, žinai, tai yra kiekvieną dieną sukurti teatrą. Wow. O dabar aš tau paskaitysiu tai, ko mes apie tave čia suradome ir prigalvojame, kaip tu oficialiai turėtumėj skambėti. Baisiausia dalis tavo laidoje. Taip. Vieniems mada menas, kitiems saviraiška, tretiems tik laiko tiekmėje vis besisukantis tas pats idėjų ratas. Gausų būrį drabužių dizainerių į pasaulį paleidusi Dailės akademijos profesorė Jolanta Talaikytė džiaugiasi, kad veikia srityje, kurioje nuolatiniai virsmai, eksperimentai ir kūryba. Kai pavargsta nuo to besisukančio mados ir dizaino rato, lekia į gamtą, kurios laukia ne audiniai adatos ir piešiniai, o hektaras žemės, kur pievos, akmenys ir rimta sodininko technika. Bet ir čia turi būti viskas estetiška ir skoninga, nes kitaip Jolanta tiesiog nemoka. Taip viskas yra. Taip. Ir dabar, kai atsisėdi valgyti ir būna vienu kasneliu per daug, tu jį palieki lėkštai? Palieku. Įpročių. Žinokit, kuo vyresnė, tai tuo įpročiai mažiau keičiasi. Jie tik stiprėja ir dar labiau išiškėja. Jolanta, bet iš tikrųjų, tu gi pradėjai tai kuom? Taip, iš tikrųjų, tai labai, labai baisiai skamba avalynės fabrike, viršdalio surinkėja. Bet iš tikrųjų, aš sėdėjau labai patogiai ir labai prašmatniai pas dailininkus, nes mano mama dirbo tame fabrikėlėje ir, aišku, mane kaip gerą mergaitę priglaudė batų dizainerės. Ir sėdėjau eksperimentiniam ceche, kur turėjau tokius, kaip pasakyti, užduotis tokias, padaryti ką nors iš atraižų, iš likučių odos. Tai jau apie tvarą aš žinojau dar tais gudžiais 81 metais. Tai va, ir šalia to, kad aš piešiau, dariau įvairias odinės knygeles, įvairiaus papuošalus iš odos, ten visokias atraižėlės klijuodavau ir visaip jas maketuodavau, tai aišku, turėjau susipažinti ir su visa batų siuvimo technologija iki pat užtraukimo. Todėl man tas kvapas odos ir klijų iki šiol yra turbūt bene pats mėliausias, nes ir su lėlytėme žaisdavau prie didžiulio avalinės konvejerio, kur ateidavau pas mamą, kad supintų man kasas. Bet Jolanta, paskui tu dar kažkokiu būdu įsigudrinai dirbti Ramunės. Toks buvo susivienijimas siuvimo priemėje. Taip, taip, tai buvo paskirimas, tai buvo jau antra pakopa. Antra pakopa po baigimo lengvosios pramonės technikumo, dabar tai kolegija, kur įgijau mados dizainerės ir konstruktorės profesiją, specialybę ir gavau paskirimą dirbti į Ramunės fabriką, į buitinį. Ir tu esi viena iš nedaugelio šiandien esančių Lietuvoje dizainerių, kurie žino ir labai aiškiai supranta, kaip galima sukirpti ir kaip negalima. Kada bus patogu dėvėti ir kada bus, nes tu pažįsti tą procesą nuo sukirpimo, nuo konstravimo, nuo
to, kaip yra padaromas tas rūbas, o ne nupaišomas su pieštuku ant popieriaus, o jūs jau ten spręskite. Taip, iš tikrųjų, funkcija yra pats svarbiausias dalykas dizaine. Ir kai tu žinai konstrukciją iš vidaus, kai padedi bazę, kai surenti griaučius, tada gali ir dekoruoti, ir puošti, ir įvairiai, nežinau, transformuoti tą dizainą. Bet svarbiausia vis dėlto yra patogumas ir geras sukirpimas. Tai aš nuo to ir pradėjau. Jeigu tu galėtum rinktis, kokiu metu gyventi? Dėl mados. Žinai, Edita, tikrai labai keista. Viena vertus, aš esu minimalistė. Čia tu minimalistė. Su puošmenom. Taip. Tikrai visai smagiais jaučiausi graikų antikos laiku, kai dėvėdavom tik togas ir mantijas. Ir kai užtekdavo vieno gabalo audinio, iš kurio gali maketuotis ir daryti įvairiausias konstrukcijas, įvairiausius kritimo ir svarbiausia, kad tos klostės, jos krisdavo palei kūną ir tuo pačiu, reiškia, kadangi tai buvo išorės ir vidaus grožio etaloninis laikas, tai aš manau, kad tikrai galėčiau puikiai atrodyti ir tuo metu. Bet dar man labai patinka tas 20-o amžiaus pradžia. 1990-ieji. Žiūrėk, tau patinka nevalgiusios moteris po 14 metų karo. Dar Dioro laikai, smėlio laikrodukas. Irgi 50-ieji metai, pokaris. Tarpukaris. Taip, kaip ir tu pati, kurio svoris visą laiką būdavo tarp 45 ir kiek? 55 kilogramų. 55, taip ir va taip mes. Tu vis tiek užsispiri ir stoji mokytis į Dailės akademiją. Atrodo, kaip pakako tau žinių, galėjai būti aukštos kvalifikacijos, sakykime, siuvėja, konsultantė, konstruktorė, ne? Tikrai taip. Kur bedirbčiau, visur buvau patenkinta. Ir manimi buvo patenkinti. Ir labai sunkiai išleisdavo iš visur. Bet kažkoks toks vidinis žinojimas, kad man reikia daugiau. Ir ypatingai tas žinojimas atsirado, kai aš po savo patirties buitiniai Ramunės toj priėmimo kontoroj, siuvykloj, aš vis tiek galvojau, ne, čia ne man, čia ne aš, čia aš nebūsiu ilgai. Ir aš vis dėlto radau kelią, kaip man pakliūti į Vilniaus modelių namus, kur aš įsivaizdavau, kad ten jau yra viršūnių viršūnė mados pasaulyje. Tai aš sugalvojau, kad aš turiu vis dėlto gauti tą atleidimą nuo paskyrimo ir nedirbti 3 metus, nes tai buvo per didelė prabanga sėdėti. Tokiai kūrėjai. Taip, aš tiesiog triško energiją ir noru būti mados dizainerė. Nusprendžiau, kad mano vieta vis dėlto ten ir aš atsidūriau Lietuvos pramonės ministerijoje, administracijoje. Ir pasakiau savo garsėją frazę, prašau neužtvenkti jaunimui kelio. Ir man pasirašė raštą, kad aš galėčiau, aišku, aš prieš tai dar turėjau labai gerus užtarėjus vis dėlto, tai be pigų buvo man galbūt keliauti tenai, nors vėlgi, nu, ką reiškia be pigų, iš tikrųjų drąsos labai reikėjo, bet aš pasipuošiau, pasileidau plaukus. O pasipuošiai kuo? Mini odinių sijonų ir tinkliniam kojiniam. Oi, kaip tik į ministeriją, va čia būtų toks tikrai visai neblogas toks pasipuošimas. Taip. Aš nenustebusi, kad tau pasisekė. Taip, pasileidau plaukus ir bet turėjau puikią labai mokytoją tame savo technikume, kuri mane užstojo ir pakalbėjo su modelių namų direktoriaus žmona. Ir sakė, turiu labai gerą mergaitę. O tuo metu viskas vykdavo direktorių žmonas daugiausiai. Taip, bet žinokit, nu tiek kiek, vis tiek skambinti tam direktoriui turėjau aš pati ir drebančiom kojelėm, tas dvikapeikas. Ne, jau buvau labai tokia subtili mergaitė, ten tik ministerija iš tikrųjų. O toliau atkeliavau iki automato, tad įmečiau dvikapeikas. Ir galvoju, nu ką, dabar tirtančiom kojelėm bandau skambinti ir sakyti, kad štai aš jau turiu tą raštelį, jau atleidė. Ir griausmingų, baisių balsų atsiliepė direktorius ir sako, tai jau gali ateiti tada. Nu ir aš taip atsidūriau Vilniaus modelių namuose ir gavau piešėjos darbą.
Tarp visų tų dizainerių, taip, kurios buvo žvaigždžių žvaigždės. 27 dizaineriai tuo metu dirbo modeliu. Visos Jurginienės ir taip toliau ir taip toliau. Staselė Andriulienė, Jurginienė, Živilė Ramelienė, nežinau, daugybė 5 skyriai. Ir aš, Jolanta Talaikytė. Ir aš, mažutė Jolanta Talaikytė, atkeliavau. Ir čia pat, kaip pasakyti, įsijungiau į tą kolektyvą, ganėtinai drąsiai, sakyčiau, perpašinėti jų eskizus ir jų gatavus daiktus. Va, tai dabar galiu užsimerkus tą daryti. Įstojau iš pirmo karto? Įstojau iš pirmo karto, nes ir čia direktorius pasitarnavo man, jisai man parašė siuntimą, nors aš nebuvau atidirbusi pilnai tų metų. Bet dabar, kadangi jau yra senaties terminas, tai galima, nes tik po metų darbo galėjau gauti tą siuntimą. Tai aš gavau siuntimą iš Vilniaus modelių namų ir, aišku, buvau labai gerai pasiruošusi egzaminams. Išskyrus vieną konstravimą. Ne, visuomenės istorija kažkokia buvo, kur reikėjo kalbėti ir aš išsitraukiau bilietą kažkokį krūvinąją sekmadienį. Nu, žodžiu, apie Leniną turėjau papasakoti. Tai aš žiūrėdama pro langą kažką veblenau, bet kadangi dėstytojas buvo sąjūdžio jau tuo metu narys, sako, aš tave vaikelį labai suprantu. Ir man prašė tokį mažą trejetuką. Tai aš su to vienu trejetuku ir visais penketais, tuo metu penkiabalėje sistemoje įstojau pirmu numeriu iš pirmo karto. Tu baigi ir tau labai sekasi. Aš baigiau ir pirmam kurse aš jau sugalvojau, kad man truputėlį per daug laiko turiu ir aš grįžau atgal į darbą. Ir besimokydama dieniniam, aš dirbau Vilniaus modelių namuose, pusę etato. Tai aš per pertraukas, per didžiąją pertrauką, lėkdavau į modelių namus į primatavimus per grindinį. Tai ar su aukštakulniais, ar be, bet aš paknopstom, nulėkdavau, pamatuodavau, grįždavau ir taip toliau, taip toliau. Ir naktimis darydavau eskizus. O tu papasakok man, kaip su Juozu jūs važiavote į parodą? Pakvietė mus dalyvauti Enelink konkurse ir, žinote, visos bandų dizainerės jos gavo komandiruotę. Na ir aš gavau komandiruotę, kaip ir visi, važiuoti autobusu ir gyventi viešbutyje. Bet vienai liūdna, nes visos ten poromis, visi jau ten susigyvenę. Tai aš galvoju, tai gal Juozelį. O Juozelis irgi buvo be galo smalsus ir labai visur norėjo būti. O kadangi Enelink konkursas tarptautinis, tai ten buvo ir užsieniečių, ir visokių kitokių svečių. Ir pasikviečiau Juozelį, Juozelis sutiko, gyvensim vienam kambarį. Per naktį kažkaip važiavo autobusas į tą Taliną ir mes tokia užsimiegoja, šalta, žiema, man atrodo, vasaris buvo. Dar visos ponios išlipo, taksi išsikvietė, lagaminiukų susidėjo. Ir žiūrime su Juozu, kad mes likom vieni šitam toj stoty autobusu, matom toli tą vyrų viešbutį didžiulį. Ir su keliais lagaminais jūs. Ir čia, ir aš taip nuknebinau nusitę, galvoju, dieve, kaip mes su tais lagaminais čia per tą plikledį. O tuose lagaminuose kolekcijos, supratai. Kolekcijos, jo, ir tokia nelaiminga, kažkaip šalta, taip nejauku. Ir čia Juozas atsisto ir sako, o mes savo kaip ponai, peščiom nais. Ir mes ponai linksmai nukeliavom su dainom. Bet Jolanta, tau labai kažkaip sekėsi, tugi labai greitai pataikė į tą Invogą ir ten laimėjai pagrindinį prizą. Ne, prasidėjo ne nuo Invogo. 91 metais, kai aš baigiau institutą, kaip tik tais metais atsitiko pirmosios Vilniaus madų dienos, buvo kelios nominacijos ir vienoje iš jų, kuri buvo etno motyvais, nacionaliniais motyvais, paremtų kolekcijų šitam visam reiškia kontekste, aš laimėjau pirmą vietą. Bet žodžiu, tau iš karto sekėsi. Taip, porcelianinė bobulė mane lydi iki šiol. Paskui vėl kažkaip tai tau sekėsi Vogue, ar ne? Į Vogue atėjau irgi visai netikėtai, nes supranti, Edita, nu, ką reiškia sekėsi? Aš buvau visur ir visada. Ir buvau iš tų pareigingųjų, kur mano ir užrašų knygelė visą laiką pilna kontaktų. Aš turbūt galėjau dirbti viešuosiuose ryšiuose. Visi studentai visai nesurašyti, visi kaip pasakyt, galimi kažkokie, nežinau, ten pagalbos telefonai ir panašiai, visada pasakyti. Jūratė Vosylienė, mano kolegė, iš Vilniaus modelių namų gavo pasiūlymą dirbti In Vogue festivalyje meno vadovę. Bet kadangi jai buvo labai nedrasu, o jai su komunikacija sekėsi ne kažkaip, jinai pasikvietė mane, sako, aš būsiu. O tau buvo drąsu. O man buvo labai įdomu.
ir labai dras, aš labai smalsi. Jinai buvo užkulisio karalienė, o aš buvau tuo tarpu ryšininkė tarp dizainerių ir komisijos narių. Tai va, tai aš buvau ta, kuri komunikavo, skleidė, kvietė, kaip pasakyti, viliojo ir visai kaip stengiausi, kad kuo daugiau dalyvaujančių būtų InVogue festivalyje. Jolanta, ką tu laikai savo aukščiausių kūrybinių pasiekimų? Tavo kolekcija vasario 16-osios proga Valdovų rūmose, čia irgi buvo jubilėjinis kažkas taip, renginys. Prieš tai buvo jubilėjinis, tai buvo Mater Širdis, kurią rodžiau Rotušėje. Ir prezentacija. Oi, čia tas, kurią rodė į Rotušėje ir paskelbė į Facebook'e, kad kas norit, galite ateiti. Taip. Galėtum plačiau papasakoti. Aš jau gerai neprisimenu, kaip. Aš galiu papasakoti. Kaip taip atsitiko. Aš galiu papasakoti, tai kodėl, ko čia drovėtis. Jolanta nutarė, kad pamalonins savo draugus ir pažįstamus ir kad visi norintis gali pasidžiaugti jos kūrybą. Ir parašė Facebook'ą, įėjimas laisvas, kas norite, ateikite, bus vyno. Lietuvių nebuvo. Aš neįėjau. Eik tu. Aišku, aš nemačiau tos tavo kolekcijos, tik daug girdėjau. Labadies. Matytingi eiliai stovėti, nes žmonės stovėjo eilėje, nes apačios. Jo, čia buvo kurioziška situacija, nes manęs paprašė paviešinti renginį. Kad nedaug dėmė Liepos mėnesį niekas neteisi į renginį. Ir aš paviešinau. O kadangi draugų turiu begalės, o iš tikrųjų šitas renginys buvo mano padėka visiems tiems žmonėms, kurie mane supo nuo karjeros pradžios. Aš kviečiau visus. Tai jie visi yra. Su kuriais tik teko susidurti savo, kaip pasakyti, na, ir kūrybiniam keli, ir apskritai gyvenimo keli. Tai buvo ir giminės, ir artimieji, ir bendradarbiai, ir moksladraugiai per visus etapus, ir klasiokai, ir technikumo žmonės, tai tikrai labai daug. Ir aišku, buvo tų, kurie atėjo tiesiog pakviesti, va taip. Tai jų buvo daugiausia, turbūt. Ne, bet aš už tai buvau Valdovų rūmose, kur jau buvo labai tokia konceptualita tavo taip kolekcija. Ir tu padiktavai, iš tikrųjų, dabar net, sakyčiau, visą tokį komercinį kelią, ar ne? Ir komercinį, ir galbūt tą projektų darimo kelią. Tai iš tikrųjų tai buvo ne vienadienis projektas, tai buvo ilgai, ilgai puoselėtas projektas. Ir tą projektą mes sugalvojame. Jisai Mater Širdis kolekcija inspiravo tą projektą ir čia jau mes su kolegė Renata Muldutienė, su kuria mes dabar ir sėkmingai dirbame ir Vilniaus dailės akademijoje, tai mudvi sugalvojame kartu su režisierium Daliumi Abariumi padaryti projektą skirtą lietuvybei, Lietuvos atkūrimui. Istorinės atminties beieškant, jis ir vadinosi aktas. Aha. Ir tai buvo tarsi toks kūrybinis apsinuoginimas. Ir tuo pačiu duoklė savo gimtajam kraštui, savo kultūrai ir laisvai. Kodėl ištekėjai po 30 metų už to paties? Neturi fantazijos? Neturiu fantazijos. Jeigu turi fantazijos kitur, tai čia išsisėmė. Kai randi savo žmogų, tai dairytis aplinkui turbūt nebeverta ir nereikia. Aš mėgstu koketuoti, bet. Laidą remia Dugerlen produktai, akių serumas, leidžia vienu potėpiu puoselėti visą akių sritį. Apsauga nuo ultravioletinių saulės spindulių. Kiek mes su tavimi esam kartu projektų padariusios? Kiek tu man aprengusi koncertų, kažkokių didžiausių akcijų, kur aš tu sakau, Jolanta, aš chorui, orkestrui, visiem atlikėjam, savo pačiai ir visiems aprengti turiu 6000 litų. Ir tu sakai, gerai, aprengsim. Ir visi būna aprengti taip, kad neįmanoma patikėti, kad tai yra nekokios nors, žinai, prancūzų kompanijos įvykdytas užsakymas. Žinai, Edita, tu mane ir išlepinai iš vienos pusės, nes visada atsirasdavo ir finansavimas, ir didžiulė energija. O kai dvi energijos susi... Bet koks smagu būdavo, ką? Tai buvo turbūt pats bene gražiausias laikas.
kai tikrai per savaitę, per dvi ar per tris naktis iki to mes padarydavom neįtikėtinus dalykus. Aš niekada neskaičiavau, kiek tų projektų buvo, bet vienas už kitą gražesnis. Ir sakau, kai susiduri su tokia kūrybinė grupė, kuri neskaičiuodama valandų, neskaičiuodama savo, kaip sakyti, ar patogu, ar nepatogu, ar galima, ar negalima, viskas mums išeidavo, viskas galima ir viską mes padarydavom. Kaip apie... Ne, tau nebūdavo neįmanomų dalykų, iš tikrųjų. Tu sakai, taip, aš sakau, bet mes jam turim 10 litų, pavyzdžiui, aprengtam žmogui. Nu, tai gerai, sakau, taigi bus šlepetės ir čia paimsim tą anglodį, iškirpsim skilės, čia va. Persisuk, čia padažysim, čia papurkšim. Žiogeliai susteksim ir viskas atsitiks. Ir atsitikdavo? Atsitikdavo, bet aš visą laiką turėdavau tikrai tą komandą, kuri man padėdavo. Tai yra Vilniaus modelių namų komanda, turėjau savo konstruktorę, kuri irgi neskaičiuodavo valandų. Turėjau savo geriausią draugę Juratę, kuri mane visą laiką, kai jau man užkulisiuose drebėdavo rankos ir nesugebėdavo surišti savo prigalvotų raištelių arba prisekti gėlės, jinai visą laiką stovėdavo už nugaros ir man tą padarydavo. Tai tiesiog aš manau, kad ta organizacija ir gebėjimas suvaldyti situaciją ir padėdavo įgyvendinti tuos, atrodytų, neišsprendžiamus klausimus. Gerai, Valentėlė, baigiam apie darbus, dabar apie meilę. Kodėl ištekėjai po 30 metų už to paties? Neturi fantazijos? Neturiu fantazijos. Jeigu turi fantazijos kitur, tai čia išsisėmė. Kai randi savo žmogų, tai... Dairytis aplinkui turbūt nebeverta ir nereikia. Aš mėgstu koketuoti, bet... O tos elegantiškos kojytės, su tom pakulnėlėm visada, visada kokios nors labai gundančios suknytės su skeltuku tiek, kiek reikia. Tai visada puikiai žvilgantis prižiūrėti plaukai ir visada idealiai sutvarkyti nagai ir visada žvilgsnis toks, lyg nieko nematyčiau, bet viską matau. Čia aš. Tai ką? Tai ir gerai. Tai labai gerai, Jolanta. Tai labai gerai. Tu nesensti. Nesensti dėl to, kad tu esi laiminga namie, laiminga darbe, ar tebe laiminga tu? Aš rami. Aš rami ir kaip sakiau, kai randi tą žmogus, kuriuo gali ne tik mylėti, bet ir draugauti. Kai gali pasitikėti, tai tada ir gerai. Ir gerai. O turi planų? Dabar, pavyzdžiui, planas, kuris tave pradžiugintų tavo jubilėjaus progą ir ką mes galėtume padaryti, kad taip ir nutiktų. Žinai, Edita, iš tikrųjų, tai vat, šitie metai kažkokie truputėlį gal ir sunkokie buvo, nes, kaip aš sakau, mes augam, brestam ir nejaunėjam, bet ir aplinka lygiai taip pat, tai ir mamos toks truputėlį senstelėjimas toksai jau kaip akivaizdus, kažkokios lygos prasidėjo, tai truputėlį numušė tą upą ir galų galia atsiranda kitos vertybės. Tai aš pagalvojau, kad gal aš niekam nieko nebeskolinga ir galiu pabūti tiesiog savo ramiai. Tai aš taip, aš turiu planų, aš turiu susigalvojusi tikrai dar daug projektų ir aš juos vykdau. Tai vienas iš jų yra Čiurlionio studija, kur nuosekliai vykdome kažkokius tokius, kaip pasakyti... Teisingai, tavo paskutinis darbas dabar yra Čiurlionio printai arba Čiurlionio piešinių perkelimas ant šilko, ant kitokių dirbinių, ar ne? Iš tikrųjų, tai yra tam tikra edukacija, tai yra tam tikras kultūrinis projektas Menas arčiau. Skleisti meną jauniems žmonėms, pagyvenusiems žmonėms. O kas tai galėtų būti? Kas gali būti arčiau žmogaus? Tai yra šilko skara, kurią mes apsigobėm, kurią mes galim išskleisti, pasidėti lyg staltėse, galim pasipuošti apsirišę apyrankę, galim prisisekti prie rankinės ir taip toliau ir taip toliau. Ir tuo pačiu ten galim daryti įvairiausius projektus, ką mes ir darėm ir su studentais. Aš jau turiu projektą tavo jubilėjui. Mes su tavim dviračiais važiuosime. Išvarėlės į Druskininkus. Super! O pakeliui pasitiesime tą tavo šilko skarą ir pasidarysime nuostabų pikniką. Vau. Sutinki? Sutinku. O dabar aš tau turiu dovanų, tiksliau ne aš. Mūsų remėjas Kristiana
tave sveikina tavo jubiliejaus proga ir dovanoja tau įspūdingą dovaną. Ačiū. Jolanta, ačiū labai, kad atėjai, myliu tave. Ir iš tikrųjų, ką mes jau tokios senos? Ne. Nu va. Nieko mes nesenos, mes nesensta, mes esam jaunos kaip mergaitės, einam savo.